Aš būčiau nei nevažiavus čia, aš būčiau sakęs, no, no. Erika, rytoj ar polyt, ne, sako, tu nesusitvarkysi nieką. Jau gerai. Tai viskas sutvarkyta? Viskas sutvarkyta. Atsisveikink su močiute, Estela. Pašauk, močiute. O. Kada tu šoksi? Mamyte, močiute. Mamyte, močiute. Nu to bučki dabar. Nu duok bučki. Dabar dar jinai koncertuoja. O, žiūrėk, žiūrėk. Kad nenuklystu. O tai paskui mušė. Tuoj važiuos. Ate. Eik, močiutė, bučkį duosi, močiutė išvažiuoja. Neduosi bučkį? Ne, aš irgi niekur nevažiuoju.